Sveiki, visi sugrįžę į Eurokos kanalą. Šiandieną su jumis norėčiau pasidalinti savo nuomonę apie Alkmenės arbatmedžio aliejaus liniją. Šiandieną aš norėčiau su jumis pasidalinti savo nuomonę apie šiuos produktus, kurie yra skirti veido priežiūrai turinčioms labiau riebę ar į aknę linkusią odą. Tai vienas produktas, apie kurį šiandien aš kalbėsiu, savyje turi arbatmedžio aliejaus ir pirmas pastebėjimas yra tas, kad jeigu jūs nemėgstate arbatmedžio aliejaus kvapo, tai manau, jog šita linija bus ne jums, kadangi vienas produktas turi iš tiesų intensyvų arbatmedžio aliejaus kvapą ir tas kvapas bent jau man ant odos išsilaiko, nežinau, bent kelias valandas, kai panaudoju produktus, tai turėkite tą omeny, o dabar pereikime prie pačių produktų. Pirmiausiai būtų prausiklis, kuris manau, jog tiktų visiems. Tie, kas turi sausą, tiek tiems, kas turi riebę, tiems, kas turi normalią odą į aknę ar ne į aknę linkusią. Bet šitas prausiklis, manau, jog tiktų visiems, dėl to, jog jis yra labai labai švelnus. Iš šių produktų jis turi mažiausią tą arbatmedžio aliejaus kvapą ir jis, man atrodo, yra švelniausias. Ir pats produktas yra labai labai švelnus. Jisai savyje neturi jokių šveičiamųjų dalelių, taigi visiškai nesudirgins odos. Tai yra labai paprastas, permatomas prausiklis, kuris tiesiog gerai nuprausia, nuvalo visus nešvarumus nuo odos, tačiau visiškai jas nedirgina ir na, tikrai manau, jog šis produktas tiktų vien dėl to visiems. Pat puikiai pašalina visus likusius nuo makiažo. Na, tikrai šis prausiklis man patiko, kai mano oda būna sudirginta ir, na, nesinori jos per daug apkrauti. Toliau būtų tonikas ir kai pradėjau naudoti šią liniją, man jisai labiausiai nepatiko, o dabar man jisai labiausiai patinka, dėl to, jog šitą produktą aš naudoju realiai vos ne kasdien ir matosi, kad aš jį esu gerokai panaudojusi, tai kam aš naudoju šitą produktą? Pradžioj, kai aš pradėjau naudoti šią visą liniją, šitą produktą aš naudoju po prausiklio prieš tepantis kremą. Tai kažkokio skirtumo aš nepastebėjau, o dabar, ką man patinka naudoti šitą produktą, tai tuomet, kai aš turiu kažkokių tai spogelių, ar išbėrimų, ar kažkokius tai guzelius, ar panašiai, man patinka ant vatos tamponėlio tiesiog užsidėti šitą produktą ir tiesiog palaikyti ant tos išbertos vietos tą tamponėlį ir realiai kitą dieną man spogelis jau būna nuramintas, man jis jau būna mažesnis, jeigu tas išbirimas nebūna toksai didelis, kitą dieną man praktiškai jo netgi ir nebelieka, tai man šitas produktas pradėjo tarnauti kaip spogelių naikintojas geriausias. Visą odą intensyviai valyti su juo aš nepatarčiau, kadangi jis gali pakankamai lengvai išsausinti odą, bet būtent ant tų vietų, kur yra jūsų išbėrimai, tai šitas produktas tikrai, tikrai bent jau man veikia ir puikiai pasitarnauja. Toliau būtų veido kaukė ir į pakuotį įeina du tokie lapeliai, man liko tik vienas ir tas pats jau pradarytas. Tai kaip rašo bent jau gamintojas, jog šios kaukės turėtų pakakti dviems kartams, tai yra vienos pakuotės vienam kartui, kadangi yra dvi pakuotės dviems kartams. Tačiau man vieno šio pakelio užtenka netgi keturiems kartams, tai turėkite tą omenyje, kad iš tiesų šitą kaukę labai taupiai naudojasi, bet tai yra tiesiog valomoji kaukė, tokio molio tipo, jinai išdžiūsta, ją nusivalot ir visa kita, tai yra balta kaukė. Ir bent jau kaip prašo gamintojas, jog tai yra veido kaukė, kuri įsiskverbia giliai į odos poras, išvalo susikaupusius nešvarumus iš vidaus, tai nežinau, kaip ten tas visas poras išvalo ar ne, bet kad tikrai veidas jaučiasi po to švaresnis, tą tikrai pastebėjau. Kaip kovojo su spogeliais, tai negalėčiau to pasakyti, nelabai pastebėjau skirtumą panaudojus, bet na, tai yra tiesiog tokia gera, pakankamai lengva, kasdieninė veido molio kaukė. Tai būtų veido kremas, kuris man šios visos linijos tikriausiai mažiausiai patiko ir tai yra dėl to, jog nelabai aš pastebėjau kažkokio poveikio, iš jo galbūt jį reikėtų man ilgiau dar panaudoti. Tačiau tai yra tiesiog paprastas, drėkinantis veido kremas kasdienai. Pliusas tas, jog pasitepus šiuo kremu galima viršaus dėti makiažą, tai na, nesusidaro kažkokie gumuliukai ir panašiai. Taip pat šitas kremas lengvai įsigeria, bet
Na, nežinau, aš nelabai pastebėjau kažkokį skirtumą jį naudojant ar nenaudojant, kalbant apie spogelius, tai visiškai skirtumo nepastebėjau naudojant šitą kremą. Drėkinimas jo yra iš tiesų labai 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 lengvas, tai jeigu jūsų oda labiau yra linkusi į išsausėjimą, šitas kremas jums tikrai tikrai netiks, tačiau, na, kaip ir šita visa linija yra skirta labiau riebiai ir jaknė linkusiai odai, tai... Na, kas ieškote labai labai lengvo kremo kasdienai, manau, kad jis jums patiktų, bet man norėjosi kažko intensyvesnio. Ir paskutinis produktas tai yra toksai mažame buteliuke esantis pats arbatmedžių aliejus. Ir šitą produktą iš tiesų galima naudoti realiai visu. Tiek ant veido, tiek į vonę, tiek į plaukų šampūną ir panašiai. Jeigu kažkas įsigysite, tai ant pakuotės rašo, kur galima panaudoti šitą aliejų. Tačiau man labiausiai jį patinka naudoti į vonę, įsilašyti kokius 5 lašiukus ir labai labai atpalaiduoja tas kvapas, bent jau man patinka, tai galvas, na, tikrai tokia atpalaiduojanti procedūra ir taip pat man patinka šitą produktą naudoti vėlgi tiesiogiai ant spogelių. Ant viso veido šitą produktą aš tikrai nerekomenduoju jums aplikuoti, bet vėlgi, kai iškyla kažkoks spogelis, tai tiesiog paimti šiek tiek ant piršto produkto ir tiesiog uždėti ant spogelio. Tai vėlgi, jis bus nuramintas ir pakankamai greitai jis jums dings nuo veido. Tai tam man labiausiai patinka naudoti šitą aliejų, bet, na, iš tiesų galite paskaityti tiek internete, tiek, sakau, ant įpakavimo, nes iš tiesų šitą produktą galima be proto daug kur panaudoti ir nors šito aliejus atrodo labai mažas buteliukas, tačiau jis yra labai labai skalsus ir tikiu, kad užteks ilgam. Kaip jau ir praėjau pro visus alkmenės arbatmedžio aliejos linijos produktus ir man labiausiai patiko šios linijos, žinoma, pats arbatmedžio aliejus, prausiklis ir tonikas. Šie produktai mano supratimu yra labiausiai verti dėmesio ir jeigu kažką rinkčiausi iš visos linijos, tai rinkčiausi būtent šiuos tris produktus. O šiam kartui būtų tiek, ačiū labai, kad buvote kartu su manimi ir iki kitų susitikimų. Iki.